Pasitinkame žiemą, laikotarpį, kai krinta gražios snaigės, o lapkritį krito gražūs metimai. Dešimtoji vieta. Pastarąjį mėnesį niekas nebuvo taip arti pergalės prie Žalgirį kaip Juventus ir turbūt niekas Žalgirio arenoje nebuvo taip aukštai kaip Darius Tarvidas. Dėta kamuolį iš viršaus. Su pasimėgavimu. Devintoji vieta. Į ją Kevinas Hardy prasmunka palei galinę liniją. Kevinas Hardy. Aštuntoji vieta. Seniai pažįstamose teritorijose Ernas Butkevičius jaučiasi mažų mažiausiai drąsiai. Butkevičius iki galo. Neįtikėtina. Septintoji vieta. Akimirka iš Karaliaus Mindaugo taurės. Kevinas Hardy, sužinojęs, kad jau antrus metus nebus rengiamas dėjimų konkursas, nusprendžia imtis privačios iniciatyvos. O, kaip čia gražu. Šeštoji vieta. Gal ne taip greitai, bet aš irgi galiu. Tarė tokiame ampluo retai matomas Martynas Echodas. O greitajame puolime Martynas Echodas mėgaujasi dėjimu. Penktoji vieta. Ką čia dėjimai? Lapkritį buvo akimirkų, kai teko gelbėti savo likimam. Kisielius! Laimonas Kisielius! 2 sekundės! Kas per rungtynės? Ketvirtoji vieta. Pastarąjį mėnesį picų pardavimai Kaune išaugo taip maždaug 14 vienetų. Sugebenu! Tai tokiu stiliumi tu pelnai 101 savo komandos tašką. Trečioji vieta. Artūras Jomantas sujungia šuolininko ir aiškiaregio sugebėjimus. Šuvis iš toli netikslu, na. Jomantas dar kartą toks pat perdavimas ir 2 taškai. Antroji vieta. Vieni vaikšto žeme, kiti sako yra vaikščioje vandeniu. Evaldas Kairys vaikšto oru. Oi. Reikėjo tokio epizodo rytui. Pirmoji vieta. O štai Kevino Hardy manevrus ore modernioji fizika dar tik bando paaiškinti. Hardys iš viršaus. Koks dėjimas.